Kas čia? Kas čia kamščia? Taip vėlai ir dar kamščia? Kažkas čia ne taip. O kaip taip atsitiko? Tai... Štai, turim dar 75. Cigaretės, dešrelės. Labanakt. Ir mes galim keliauti tada. Labas vakaras. Ar jūs šiandien čia miegosit? 20 už kambarį. Imam? Manau, kad imam, ne? Tai va, nusimato dar viena graži diena Dresdene. Tęsim kelionę. Tiesa, iš tikrųjų aš neprisimenu, ką vakar naktį dariau, nes... Man atrodo, aš su pinigine parėjau į namus, bet... Bet iš tikrųjų neradau aš jos. Maniau, mano automobilė nebėra. Kur mano piniginė? Aš nesuprantu. Lyg ir su jie miegojau. Ai, čia? Beje, aš tiek ilgai miegojau, kad atėjo dar viena naktis. Kartais būna taip. Tai ką, važiuojam. Važiuojam toliau, žiūrim, koks tolimesnis tikslas. Tai dabar važiuosim į Sturovo, kuris yra Čekijoje. Tai dabar žiūriu, koks maršrutas. Šitie neaišku, ar turės degalinės. Taip, kad nutariau važiuot čia, nes čia tikrai bus degalinė ir dar kažkoks ženklas, nežinau, ką tai reiškia, bet surizikuokim. Ir kągi, galim važiuot. Pirma užduotis įvykdyta, į Dresdeną atvykom. Dabar antra užduotis, Stravno, ar kaip ten vadinasi, Čekija. Kelionė bus, galim sakyti, net ir daug ilgesnė, bet nemanau, kad bus sunki, manau, kad mes tiesiog važiuosim ramiai, sustosim degaliniai, kažką nusipirksim ir panašiai, jokių problemų. Ir surast, kaip išvažiuoti iš Dresdeno. Žiūrėkit, mes pro tokį tai nevažiavom. Ai, čia tas patikrinimas, plašimsiu muziką. Aš čia važiuoju į Čekiją. Labas rytas. Aš į Čekiją važiuoju. Prašau paduoti popierius. Atsiprašau, tai paduosiu. Štai mano popierė. Oi, atsiprašau, čia tik pinigai. Oi, no. Štai mano pasas. Gerai, pažiūrim. Viskas atrodo gerai. Galit pažiūrėt. Geros jums dienos. Ačiū jums irgi. Ką, ir važiuojam. Kaip supras, kodėl man neveikia. Negaliu pajudėti. Kaip suprast? Negaliu važiuoti nei atgal, nei į priekį, kažkur įstrigom. Vau, atsiprašau, aš atsiprašau. Nieko nesuprantu. Aš atsiprašau, man kažkokios problemos. Bet tai, kad viskas tvarkoja. Kaip suprast, palauk, pastumsiu šiek tiek. Nu, dabar jau turėtų būti geriau. Kaip aš tokioje vietoje įstrigau? Opa! Labai gerai. Labai gerai kūrėsi. Ir važiuoju. Nu ką. Šiek tiek langą sudaužėm, bet... Koks skirtumas. Ir šitą dar sudaužėm. Kartais būna tų problemų. Kai patenki į patikrą dokumentų. Žinot. Būtų gerai, kad įkurtų toje kaip Europos sąjunga, kur galėtum laisvai važiuoti per visas valstybės Europoje, ar bent jau daugumą. Geras būtų dalykas. Mane domina labai tas vienas dalykas.
Užgesinkim, gerai, patikrinkim, man labai jis domina. Ką tos durys reiškia? Alio, kažkas ten? Dabar jau rimtai susi... Oh no, vėl paspaudžiu. Gerai, dabar rimtai susikoncentruokim ir... Ir važiuojam. Nes jei taip visur aš išlipinėsiu, tai mes niekur nenukeliausim. Plius su degalais netokia ir gerai jau situacija. Čia turbūt prie tų vartų daug suėdė degalų. Muzikos. Va. Galim keliauti. Man atrodo jau nemažai nuvažiavom, nors taip netrodo, bet... Aš turiu tokią nuojautą. Pažiūrim, ką ten rašo. Oh no, tik tai dabar nuo čia pradės skaičiuotis. Tai čia bus beveik 1000, kol mes ten nuvažiuosim. Kas čia ant gatvės? Čia nuo lietaus? Ar kaip suprast? Čia tokia smagesnė kelio vieta. Vos nedriftant aš ten pradėjau. O kaip suprast? Vėl rūksta. Gerai, sustokim nuo šalio. Aš nesuprantu, kodėl vėl rūksta. Įjunkim avarinį. Einam patikrint. Kodėl rūksta, aš nesuprantu. Iš tikrųjų žiauriai nutaškiau automobilį. Žiauriai. Kai busim degaliniai, reikės nuplauti, nes atrodo taip baisiai. Netyčiai lipau pro langą. Pasitaiko kartais. Gerai, patikrinam, kas čia rūksta vėl. Vėl tas pats variklis. Man atrodo, kad kažkokį labai jau blogą variklį aš čia įtaisiau. Taip ir yra. Kaip suprastas? Žiūrėkite, ir vandens nuėmė nemažai. O atsargino tai neturim. O kas atsitiks, kai jo nebe... Ai, turim. Turim vandens. Toks tinka, ne? Sakykim, kad tinka, turėtų tikti. Tik tam paprastas vanduo. Gerai, sutvarkom variklį. Gangstos tvarkės? O ne, sulūžo. Ištirpa mano variklio remonto prietaisas. O čia tai blogai. Žiūrėk, padėkit man prisimint. Ta prasme, jūs irgi nepamirškit. Kai būsim kitoje degalinėje, tada pasikeisim vandenį. Tiksliau, įpilsim vandenį. Nusipirksim naujo vandens. Ir nusipirksim naują variklį skirtą tvarkyti prietaisą, aš nežinau kaip jį pavadinti. Bet taip lietai... O ne, kaip taip atsitiko. Nebėra degalų. Kaip? O to, kad mes greitai ir nebevažiuosim. O gal, tiesiog reikia įsibėgėti. Kaip tu degalų nebeliko? Kažkur jie išbėga, aš nesprantu. Dar tiek daug važiuot. Pagalio. Sunkiai, bet didėja greitas. Nebėra degalų. Net didelė problema, nes mes turim atsarginį. Gerai, dabar atsiminkit ir tai, kad mums reikės dar degalų nusipirkti. Gerai, atsiminkit ir tai. Jau 3 dalykai gaunam. Nes jeigu neatsiminsim, nei aš, nei jūs, tai kelionė baigsis labai greitai. Va! Nu ką, važiuojam toliau. Žinot, kame problema, kodėl mes taip lietai važiuojam? Tai žinot ar nežinot? Aš sugalvau. Reikia... Čia... Problema ant problemos. Reikia atsidaryt. Reikia vandenį pilt. Manau, tada geriau važiuos. Va, nu dabar jau bus daug geriau. Dar šiek tiek pasilikau, jei gert norėsiu. Nu nežinau, nusivyliau. Vandenį. Va, dabar tai atmosfera nuostabi važiuot. O kas čia? O, kas ten buvo? Tai kažkokia laukinė gamta galėjo nuvykti. O, reikia šviesas įsijungti. Opa! Gerai.
Bet niekas čia nevažinėja. Aš dar ne vieno žmogaus nemačiau. Man toks jausmas, kad degalai taip pat greitai mažėja, bet mes taip lietai važiuojam. Žiūrėkit, liko 280. Kiek daugiau nei pusė. Tai neblogai. Neblogai. Liko pusė bako, tik jos bus degalinė. Arba gal... Nu, jei nebus, tai manau pačiam... Pačioj Čekijoje mes įsipilsim. Taip kad... Netokia ir didelė ta problema. Ups. Gerai, pasikėlėm ir aš net... Nežinau. Nuimkim šitą ratą, pavyzdžiui. Visus tos vaistus parduosim. Čia labai gera idėja. Pamatysit patys.